Norėčiau pasakyti labą dieną visiems ir norėčiau padėkoti organizatoriam, kad mane pakvietė į šį renginį ir kad man suteikė tokią galimybę pasidalinti tuom, ką aš darau, ir parodyti žmonėms, išgirsti, ką jie galvoja, ir gal atrasti bendrų kūrybinių taškų. Šnekant apie kūrybą, kūrybiškumą, aš bandžiau prieš ruošiantis šiai dienai, bandžiau pasižiūrėti, pagalvoti man pačiai, ką reiškia žodis kūryba ir kas vyksta manyje, mano gyvenime, mano darbuose, ką reiškia kūryba man pačiai kaip žmogui. Ir prieš mėnesį pas mane buvo, mes turėjom seminarą Latvijoje ir man buvo pakviesti padaryti, sukurti kokį tai seminarą su draugu. Ir mes nežinom, ko mes norim. Mes paprasčiausiai Skype'u pradėjom šnekėti, ką mes galėtumėm daryti. Bendra tema buvo apie augalus ir kultūrą. Ir mes nusprendėm, kad mes norim daryti kažką naujo, ko mes abu dar nežinom. Kad mums abiem būtų įdomu daryti, žingeidu sužinot apie vieną ar kitą dalyką. Ir mano draugas Martynas, jisai yra alaus gamintojas. Ir mes išsišnekėjom apie žodį fermentacija, raugimas. Ir aš pasižiūrėjau, mes šnekėjom ir apie alų, ir apie duoną. Ir aš paprasčiausiai pasižiūrėjau Wikipedijoje, ką reiškia žodis fermentacija. Ir buvo paprastas pasiaiškinimas, tai buvo energijos kūrimo procesas. Ir va, šitas žodis mane taip užkabino, ir mes energijos kūrimas, kūryba, kuri suteikia energiją. Ir mum abiem va, ta tema labai tiko ir mes 2 valandas, kur mes laiko visiškai nematėm, mes diskutavom, nuėjom į filosofiją, nuėjom į velnį žino ką, ir aš nuėjau nuo kompiuterio po 2 valandų, nes mums jau reikėjo sustoti. Ir aš taip atsitraukiau ir pagalvojau, kur dingo laikas, kur aš dingau. Mes grinai atradom vietą, kur diskusija, žaidimas, idėjos, jos tiesiog pradėjo vieną iš kitos vystytis, vieną iš kito augti. Ir aš, kai nuėjau, pas mane buvo tiek energijos kažką toliau daryti, aš nežinau, ką su savim daryti. Galvoju, reikia pradėti rašyti, reikia rašyti, užsirašyti, reikia gal į tą padaryti. Ir vat, aš pagalvojau prieš ruošiantis šitam, kad vat, kūryba man pačiai tai yra tas momentas, kai tu atrandi, kai tu atsirandi toje terpėje, kai tau neegzistuoja nei laikas, neegzistuoja nei aplinka, aš pati kaip asmuo, kaip kūnas, kaip plina pusėti, aš nebeegzistuoju. Atsiranda energijos sprogimas. Ir va šičia man asmeniškai tai yra kūryba. Nesvarbu, ar mes šnekiam apie agurkų rauginimą, ar apie filosofiją, atradimas tos vietos, bendros vietos, kur tu leidi toms energijoms susijungti ir sukurti kažką tai. Aš grinai susirašiau įvairius žodžius, ką man reiškia kūryba ir kas įtakoja, tarkim, mano asmeninę veiklą, mano darbą visuomeniai, savo pačiai. Ir aš buvau prisirašęs žymiai daugiau. Tai, ką aš prirašiau, buvo būtų įdomu sužinoti, ar žmonės aplinkoje esantys, ar dadėtumėt, ar kažką nuimtumėt, tai gal būtų įdomu pažiūrėti, kaip diskusijos skaidrė. Ir tai vienas iš gana tokių labai svarbių man kūrybai įtakojimų yra bendradarbiavimas ir vizija. Gal vizija neteina į priekį, bet bendradarbiavimas yra tai, kas suteikia energijos ir kas suteikia galimybę pamatyti netgi tą pačią idėją, kurią gal aš turėjau, ar tą pačią viziją iš kito kampo. Ir tiek, kiek yra žmonių aplinkui, mano manimu, tiek yra vizijų. Ir jeigu tu turi pakankamai erdvės tom vizijom išklausyti ir jas priimti,
atsiranda idėjų laukas, kuris tiesiog, na, bent jau verda. Aš gal norėjau pradėti nuo to, kaip šnekant apie mokymą, koks mano buvo mokymosi kelias iš viso nuo akademijos, nes aš dabar gyvenu Belgijoje, pradėjau aš, stojau į dailės akademiją. Ir pirmas mano toksai kaip ir pasirinkimas kostiumo dizaino specialybės. Čia buvo momentas, kai aš mokiausi Kauno dailės gimnazijoje ir vienas momentas buvo tai, kad aš mums visą laiką liepė pasirinkti specialybę. Ir aš niekaip nesupratau, kaip man galima pasirinkti vieną dalyką, kaip man įdomu tiek daug. Kodėl aš turiu pasirinkti vieną, kai aš nežinau dar penkių aplinkų. Ir pas mane visą laiką buvo toksai, kaip čia taip gali būti. Ir stojant į akademiją, man reikėjo vėl pasirinkti tam tikrų specialybių ir aš niekaip neradau, ko aš noriu. Ir prieš stojant aš pasižiūrėjau per televizijų mados šou ir aš nelabai supratau, kaip galima kurti va šitoj srity. Aš apie madą visiškai nieko nežinau. Ir aš tada pagalvojau, aha, tai yra sritis, apie kurią aš visiškai nežinau, aš nesuvokiu, ką, kaip galima jį kurti, tai aš ją pasiimsiu. Aš pasirinkau tai, ko aš visiškai nežinau. Įstojau. Ir su to smalsumu einant, aš atradau kostiumo dizainą, gal šnekant kaip madą, vietą, kurioje aš apjungiau įvairias sritis, kurioje aš jaučiausi labai gerai. Tai yra piešimas, tai yra tekstilė, skulptūra kaip forma, muzika, judesys, bendradarbiavimas su žmonėmis. Šita specialybė mane kaip ir nuvedė į Olandiją, toliau mokytis kostiumo dizainus, kur aš gavau sekantį pasiūlymą, kuris mane kaip ir nurodė kelią į mano sekančius 10 metų, taip buvimas kultūrinio organizacijoje. Ir tas momentas buvo, aš gavau iš dėstytojo projekto prašymą angliškai, aš jį perskaičiau ir aš nieko nesupratau. Buvo prašymas apie kažkokias tai realybės, su kompiuteriais kažką darai, kažką ranką pamasoji, pasikeičia garsą, čia buvo prieš kokią 15 metų. Aš skaitau, padaviau draugiai, kad jinai išverstų ir aš tikrai taip suprantu ir jinai sako, nu, aš taip išverčiu, bet aš irgi nieko nesuprantu. Ir vat, mano toksai buvo, tekstas skamba kaip svajonė, kaip pasaka, kaip neįmanomi dalykai. Aš nesuprantu, kaip tai gali būti realybėj, bet aš tą projektą įmau. Vėlgi įimas per nežinojimą ir per tai, kad kažkur yra kažkoksai, toksai, vat, kažkas gali būti labai faino, nežinau, kaip padarysiu, darau, einu. Ir po mano studijų metų aš kaip madą ir užbaigiau kaip kostiumo dizaino specialybės karjerą, mokymusi baigiau. Ir toliau aš buvau pakviesta dirbti į tarpdisciplininę kultūrinę organizaciją Briuselį, kurioje aš pradirbau 10 metų. Pirmuosius 5 metus, 4 metus organizacijoje mes, mūsų vizija ir pagrindinis darbas buvo kurti interaktyviasias erdves, per kurias mes bandėm atrasti suvokimą aplinkos ir asmens santykį. Kaip asmuo gerbia aplinką, kas yra aplinka ir kaip asmens buvimas poveikiai įtakoja aplinką, kaip aplinka įtakoja žmogų. Ir vienas iš, galim sakyti, va, tų estetinių variantų, tai buvo mūsų grupėje įgyvendinimas tų svajonių, tų pasaulių, kurių mes galbūt realybėje nelabai galima apčiuopti, pasaulių, kurie gal daugiau atsiranda kompiuteriuose arba fantastiniuose filmuose ir kaip mes galėtume technologijos pagalba iškelti tą visą pasaulį, pateikti jį fiziškai ir leisti žmonėm jį patirti. Ir vat kas tada atsiranda? Tai grinai toks įklausimasis.
klausimasis projektas. Šitas projektas buvo padarytas apie 2003-2004 metais. Ir per darbo procesą, kas man asmeniškai buvo labai įdomu, tai grinai tos kūrybos procesas ir principai, kaip mes dirbom kartu. Ne tai, kad ką mes padarėm, tą mes padarėm, bet suvokimas, kad turint stiprią viziją, ką mes norim pasakyti to darbo. Tuo metu, gal ta vizija keisis, darbas grupėje, mes dirbom 5 žmonės ir ne tai, kad darbas grupė, bet turint skirtingus ryčių specialistų, kaip suteikia darbui turtingumo. Ir vienas iš dalykų, ką man labai, ką aš labai mėgstu, yra viso proceso pajutimas. Darbas ne kaip rezultatas, bet darbas kaip procesas. Aš čia surašiau daugiau mažiau, kaip mes patį kūrybinį procesą atliekam, o tai tokie papunkčiui. Po nemažai darbų ir vargų darant tokį projektą, mums iškilo klausimas, ar mes tikrai darom tai, ar tas mūsų projektų darimas atitinka mūsų vizijai ir kiek jis atitinka. Tokio projekto kūryba, jinai suteikia labai daug suvalgų, galima pasakyti, labai daug energijos. Ne tik elektronikos, ne tik medžiagų energijos, bet ir žmogaus energijos. Mums teko įdėti labai labai daug pastangų ir po tokio projekto mums reikėjo porą mėnesių atsigauti fiziškai, nes tai labai daug suima įvairiausių ir, žodžiu, labai sudėtingas projektas. Ir mūsų klausimas buvo tada toks, ar tikrai apsimokas sudėti tiek daug energijos, kad gauti vieną ar kitą rezultatą, tarkim, įvesti žmonės arba jiem leisti patirti tą aplinką. Kokie būtų kitokie metodai, kokie būtų kitokie projektai ir kaip mes galėtume pažiūrėti kitaip, kad pajutimas aplinkos ir asmens santykių arba leidimas suvoktos tos santykius būtų tas pats, bet priemonės būtų daugiau ekologiškesnės. Kad priemonės būtų daugiau, kad mums nereikėtų vargti, kad mes darydami džiaugtumėmės ir mes nebūtume pavargę. Ir tada mes pradėjom galvoti aplinką. Pasauliai paprasčiausiai reikia pasižiūrėti aplink mus ir ką mes turim ir kas mums suteikia visą tą energiją. Ir šiuo atžvilgiu mes pasižiūrėjom į gamtą, kaip organizacinę sistemą. Man asmeniškai gamta tai yra mano, kaip čia pasakyti, daugiau kaip mokytoja, kaip sukelinti labai daug idėjų ir nuo mažiausios skruzdėlės iki didžiausių kosminių erdvių. Tai man nėra, kaip čia sakyti, neišsemiama jūra bet ko. Ar tai dizainas, ar tai vizualiai, ar tai muzika, ar tai garsai, ar tai sistemos, ar tai programavimas. Ir mes tada organizacijoje pradėjom žiūrėti į gamtą. Ir čia aš surašiau porą gamtos tokių vizijų, kaip žiūrėti kaip organizacinė sistema, kaip sistemų pažinimas ir pritaikymas ir tarpusavio priklausomybė tarp žmogaus ir gamtos. Ir galbūt dėl to, kad aš 10 metų gyvenau gana didelė mieste ir gimus Kaune šalia gamtos, aš persikrausčiau į didmiestį, kuriame aš pastebėjau va tą gamtos trūkumą. Man pačiai asmeniškai labai pradėjo trūkti suvokimo gamtos, žmogaus ir gamtos santykio. Ir darant nemažai projektų atsirado vėlgi tas suvokimas, kad žmonės labai daug vaikų nežino nei kaip karvė atrodo, nei kaip višta atrodo, nei kaip pomidoras, iš kur jisai auga, yra parduotuvėje, va ten va viskas ir prasideda. Parduotuvė yra tai, kur gaunasi visas mūsų maistas, o
urbanistinėje daugumoje maistas yra kaip ir artimiausias ryšys su gamta, tai ką mes patys naudojame. Vėlgi urbanistikoje iš mano patyrimo tiek, kiek aš pamačiau, labai daug atsirado suvokimo žmogaus pastovi kontrolė, žmogaus noras suvaldyti. Suvaldyti augalo auginimą, padaryti, kad jisai būtų didesnis, kad jisai būtų gražesnis, kad medžiai auktų linijoje, kad jie būtų apkarpyti. Ir vat šitas noras pastovios kontrolės man buvo gana įdomus faktorius, kaip, o kodėl žmogui pastoviai reikia kontroliuoti? Kodėl jam vat būtinai reikia daryti vienai par kitai? Kas atsitiktų, jeigu mes to nedarytume? Šitie visi klausimai daugiau buvo kaip tai išreikšti įvairius projektus ir įvairius metodus, per ką mes bandėm organizacijoje kelti šitus klausimus ir žiūrėti, kaip įvairių žmonės į tai reaguoja. Ir tokie metodai kaip parodos ir diskusijos, kaip įvairių seminarai, tarkim, laukinių augalų mitybai ir kaip tai ar tai lygiavertiškas monokultūrų auginimams. Vienas iš projektų, kas man buvo labai įdomu, tai yra sodo auginimas urbanistinėje erdvėje, kaip yra pritaikoma pati miesto struktūra gamtai ir ar galima tai pavadinti gamta, tarkim stogų sodinimas, balkono apželdinimas, mažų sodelių apželdinimas. Kas yra gamta tokiame formate? Ar tai galima pavadinti gamtą? Ir su viena šito sodo dizainerė, jinai, pavyzdžiui, pasakė, kad tai yra iliuzija, tai nėra gamta. Tai yra mūsų sudizainintas, gražiai sudėliotas noras turėti gamtą. Tačiau nesvarbu, kad gal tai šiek tiek toks ir liūdnesnis aspektas, nes kaip ir mieste tos gamtos nelabai rasi, tos tikrosios gamtos. Matant, kaip žmogus, aš turiu nemažai draugų, kurie gyvenime nėra užauginę daržo, ir tai yra labai suprantama, nes miesto struktūra leidžia visiškai suteikia kitas sąlygas ir atrandi kitus įdomumus. Bet vien tai, kad žmonės pasodino porą sėklų ir jam išaugo pomidoras. Ir jie su tokiu džiaugsmu atlėkė ir tau pasako, pas mane išaugo pomidoras. Ir vat, man tada kilo klausimas, ar verta save šiek tiek apgaudinėti ir kurti tuos sodus. Vien dėl to, kad žmonės gauna tokį džiaugsmą. Gal jis yra tuo metu, gal jis yra laikinas, bet suvokimas, kad tu padedi kažkam tai aukti, tu gali padėti ne tik tai sunaudoti, bet ir sukurti. Gal tai pradžia, arba gal tai kam tai užtenka. Augalai atsirado ne tik tai sodų arba sodinimų pavidalę, bet mes pradėjome ieškoti įvairių kitų formatų, kuriame galima būtų paplatinti tą mūsų filosofiją arba, tarkim, tą mūsų požiūrį į aplinką. Tai yra kompiuterinių žaidimų kūrimas ekologinės gamtos sistemomis ir tarkim, kas buvo įdomu atsižvelgiant į kompiuterinį žaidimą, kad kompiuterinio žaidimo visa sistema yra natūralus laikas, yra kompiuterinis laikas. Kaip perkelti natūralios gamtos, tarkim, sistemas į kompiuterinį žaidimą? Žmonės nori žaisti žaidimus greitai, vaikai nori greito rezultato. Gamtoj yra svarbu procesas ir ilgas laikotarpis gana. Kaip tokius dalykus suderinti, ar tai yra iš viso suderinima ir ar tai yra svarbu. Šiuo atžvilgiu, kuriant tokių žaidimų, mes kvietėm diskusijom sodininkus ir programuotojus. Kaip jie galėtų, ką viens kitam galėtų pasiūlyti ir ką viens kitam galėtų patart arba ginčytis.
Buvo dar toksai projektas su iPhone'ais, čia vėlgi dar viena platforma, dar vienas, kaip čia pasakyti, įrankis, per kurį galima skleisti tą mūsų idėją. Pasakų kūrimas, iliustravimas, jau grinai gal aš labiau ėjau į savo asmeninį pomėgį, nes aš labai mėgstu piešti. Ir piešimas toks kaip, tokia kaip metodika, toks kaip įrankis, galiu pasakyti, kaip vienas iš mano šnekos išraiškos priemonių dalintis tai, kas mano viduje yra mano svajonėse. Po 10 metų, pernai metais, aš išėjau iš kultūrinės organizacijos ir pradėjau daugiau nepriklausomą veiklą. Ir viena iš tokių veiklų, kurią aš jau darau 3 metus, dabar nežinau, ar teisingai pavadinsiu, meninis instruktavimas arba coaching, art coaching. Nežinau, kiek žmonės yra susipažinę su šitu daugiau mažiau, ką tai reiškia. Tai prasidėjo nuo to, kad viena draugė paprašė manęs pamokyti jos akvareliais. Sako, noriu išmokti akvarelį. Žmogus, vadinamas ne menininkas, tačiau, sako, pradėjau, norėčiau nutapyti savo sūnaus portretą. Sakau, gerai, aš pabandysiu. Ir vat nuo šito momento prasidėjo, aš suvokiau tokius dalykus, kaip kas yra mokymas, kaip žmogui perteikti savo, tarkim, mano žinias, kad jinai galėtų atlikti tai, ką jinai tikrai nori padaryti. Kokie būtų būdai suteikti žmogui, tarkim, aš mokiausi meno dailės akademijose apie kokius 10 metų, gal su mokykla, su akademija viena kita. Kaip žmogui pateikti per 3-4 valandas, kaip nupiešti akvarelį. Ir man tai buvo labai įdomu. Ir aš suvokiau, kad mes pripirkom nemažai knygų, pilna teorijos. Kaip atrasti, kaip leis žmogui pačiam atrasti metodą, kad jisai pats pasijaustų patogiai, save išreiškintis per tas technikas. Ir vat šitas darbas, šitos paskaitos mane labai sudomino, kaip aš galėčiau savo, sakykim, talentą arba kūrybinį potencialą duoti kitiem, juo mokyti, juo nemokytis, juo dalintis. Ir kokie būtų būdai, kad žmogus galėtų atrasti save, savo kūrybinį potencialą per šitas technikas. Šitas darbas mane paskatino, aš supratau, kad pas mane nėra pakankamai, tarkim, to dėstomosios metodikos ir aš nusprendžiau pasimokyti meno terapijos, šiek tiek pažiūrėti, ką tas rytis gali man suteikti. Toliau aš pradėjau lankyti sąmonės mokymasi, tai yra daugiau tas awareness process. Kaip šitie metodai man gali suteikti galimybę leis žmonėm atrast arba pajaust, kad mes visi esam kūrybingi. Arba mes jau bent jau turim potencialą kurt. Ar tai yra, ar tu kuri gražų darželį, ar tu darai cepelinus, ar tu esi matematikas, ar tu esi filosofas, ar tu esi rašytojas. Ar tu esi keliautojas, aš manau, kad kūrybinis potencialas pas mus visus yra. Ir priklausomai, kokiam kontekste mes užaugom, socialinis, asmeninis, politinis, ekonominis, ekologinis, vienaip ar kitaip, vieni žmonės tą potencialą išvysto, kiti to potencialą neišvysto. Ir man, pavyzdžiui, buvo įdomu, nes aš sudariau su labai daug žmonių, kurie to potencialo neišvysto. Ir kas tada atsiranda žmoguje, kai jo kūrybiškumas yra užspaustas kontekstu.
užspaustas socialinių apribojimų. Kaip tą potencialą gražinti, arba jį bent jau atkapstyti šiek tiek, kad žmogus rastų tą džiaugsmą, kad jisai gali daugiau negu tai, kame jisai dirba. Ir aš turėjau susidūrus su vienam iš seminarų, buvo užduotis parašyti porą dalykų, ką mes norėtumėm daryti, jeigu mes viską galėtumėm padaryti. Vat mes turim visišką laisvę, ką mes norėtumėm daryti. Ir pas mane šalia sėdėjo žmogus, jisai dirba banke administratorių, ir man paskui reikia pasidalinti šitu, ir jisai man sako, aš norėčiau būti profesionaliu meškučių fotografu. Aš taip skaitau, nu gražu. Žmogui apie 60 metų, kuklus sėdi, ir aš sakau, tai kodėl tu nesi? Man tėvai sakė, kad aš ne menininkas, tu negalėsi būti menininkas. Sakau, bet tu dabar ne vaikas, tėvai tavęs nevaržo, kodėl tu negali būti profesionaliu meškučių fotografu. Nu, aš negaliu būti profesionalas, šitiek reikia mokytis, visą kitą. Nu, ir aš jam savo pasiūliau, tu nuimk tą žodį profesionalas. Kas lieka? Lieka meškiukų fotografu. Ko tau reikia? Fotoaparato ir meškiukų. Kaip tada tavo, kaip ir tavo ta visa svajonė ir išsipildo. Tokių pavyzdžių yra labai nemažai, ypatingai bendraujant su biznio srities žmonėm. Aš nekuklinai iš savo asmeninės patirties Briuseliai. Yra įvairių žmonių. Kas man yra labai įdomu, kad vat, tu kūrybinis žmogus, tu esi menininkas, aš pavyzdžiui, kur negaliu, čia atėmės. Nu, kodėl tu negali kurti? Jūs menininkai, jūs kur. Ir tada man iškyla klausimas, kūrėjas yra, ar tai būtinai turi būti menininkas, ar tai gali būti, bet koks yra žmogus, atradęs tą laisvę, ar atradęs savo tą potenciją, savo tą talentą, sugebantys jį iškelt ir jam suteikti tą visišką laisvę. Vienas iš mano tikrai įdomių norų yra atrasti būdus, kaip vat, tą, tarkim, meninį instruktavimą šiuo principu pritaikyti prie biznio mokymo. Ar tai galima iš viso tai padaryti? Kaip suteikti vat, tą kūrybiškumą, ir suvokimą, kad kūryba, tas va džiaugsmas, jisai gali būti tam pačiam bankiniai sistemai. Vienas iš tokių dar prisiminsiu, Stokholme turėjom tą meninį instruktavimą vieną dieną. Buvo trys žmonės iš kompiuterinis mokslininkas, botanikė, socialiniai mokslai. Ir gale visos dienos mes ten darėm labai įvairių dalykų. Aš paklausiau nuomonę žmonių, kaip jie jaučiasi ir ką jie gavo, kokie jų nuomonė. Ir vienas žmogus sako, nu šita diena buvo, man tai buvo gera, man tai buvo linksma, aš tiek daug išmokau. Bet jaučiu, kad tai yra daugiau kaip prabanga. Aš tau šito kiekvieną dieną negaliu leisti. Ir aš tada taip, tau linksma, tau yra gerai ir tu savo šito negali leisti. Tas džiaugsmas, ta kūryba, jinai atsiranda kaip prabanga. Ir aš šitą girdėjau iš nemažai žmonių. Ir man tada kyla klausimas, koks būtų mūsų gyvenimas, jeigu, va ta, sako, prabangas. Kaip atrodytų mūsų gyvenimas, jeigu džiaugsmas ir kūryba būtų mūsų kasdienybė? Ir ką mums reiktų padaryti? Kokio mums reiktų konteksto, kad mes tą kūrybą, kad jinai pataptų mūsų gyvenimo dalim. Vienas iš projektų, ką aš dabar darau Belgijoje su mokyklom, atsižvelgiu vėlgi žiūrint į suaugusių žmonių ratus ir kaip žmonės, tarkim, vieni daugiau suinteresuoti kūrybą, kiti mažiau suinteresuoti kūrybą. Aš pagalvoju, kodėl man nepabandžius dirbti su vaikais. Ypatingai atsižvelgiant į tai, kad vis mažiau ir mažiau vaikai mokosi apie gamtą, suvokia tos gamtos būtinumą. Ir kokie būtų būdai tą žinojimą
apie tą patį maistą, ką jie valgo, apie tas pačias gėlytės, kurią mamos perka, apie tos pačius medžius, kurie auga parkuose. Kaip, kokį atrasti būdą, kad tos žinios ateitų, bet ne, gal ne per vadovėlius, gal ne per botanikos pamokas, gal ne per diktantų rašymą. Ir mes su draugė sugalvojom, kad čia grinai iš mano paties, man labai patinka pasakos. Kiek aš save atsimenu, man pasakos visą laiką ta vieta, kur viskas gali vykti. Ir aš pagalvojau paimti pasaką kaip formatą, kurioje vaikai gali jaustis saugiai, atsipalaidavę, linksmi. Ir jo to formatu bandyti įjungti tos vat, urbanistinės gamtos aspektus. Ir šį čia mes sugalvojom padaryti, čia vadinasi spiralinis, kampe matot, spiralinis sodas ir grinai pritaikytas miesto formatams, kai nėra daug žemės, bet šitą sodą galima kelti į viršų. Ir va ta spiralinė sistema leidžia susodinti labai nemažai augalų. Ir aš tada pasižiūrėjau, pradėjau ieškoti, į ką ta sistema panaši ir atradau, kad karalysčių daugumas karalysčių planų irgi labai panašus į tavo spiralinę sistemą, arba bent jau apskritimą. Tada mes nusprendėm, aha, paimam karalystę kaip formatą, gyventojus kaip augalus ir bandom sukurti va tą daržą, kur karalius gal yra pomidoras, kur princesė gal yra špinatas, čia priklauso nuo vaikų. Ir pabandyti padaryti va visą ciklą seminarų su vaikais, kurie atskleistų tą vadinamą nuo lopšio iki lopšio metodiką. Suvokimas, kai augalas išauga, jisai perina visą ciklą, jisai numiršta, kas atsiranda ir vėl toliau eina spiralinė sistema. Vėlgi tai yra, aš daugiau žiūrėjau tai, kaip žmonės suvokia daikto gyvenimo ciklą. Labai daug mes nuperkam vatušinuką, jo gyvenimas pas mus prasideda parduotuviai, baigiasi šiukšliadėžiai. Kaip ar taipogi dizaineriai, kurie dizaina vieną ar kitą daiktą, ar jie masto, iš kur atsirado medžiaga ir kaip jo gyvenimo ciklas baigsis, kur jinai naina. Tas pats ir man atrodo vienas iš geriausių pavyzdžių, tai auginant augalus. Greitai užauga, tai pamatai, pražysta, tu iš jo gali pasidaryti dažus, tu gali iš jo nupinti kašikėlį, tu gali jį nupiešti, jį paversti, nežinau ko, paskui galų gale, tai gali svagyti. Ir va tas toksai grinai sukurti nemažai, aš išvardinau apie septynis seminarus, kurie va, per tą cikliškumą augalo leidžia pažiūrėti įvairius, tarkim, darbus arba metodikas. Tai sodo gamyba, tas pats pinimo užsiėmimai, augalų dažų gamyba. Vietoj to, kad eiti parduotuvės, kodėl tu negali užsiauginti tam tikros gėlės, kur paskui išsiverti gamtos kažką. Čia noriu paminėti, turėjom vieną workshopą ir kas man labai, labai patiko, buvo labai smagu. Čia buvo mano pirmas seminaras su vaikais. Ir jie prancūzą kalbė, aš prancūzų nelabai kalbu. Ir jie manęs paprašė, kad aš surašyčiau pavadinimus gyventojai. Aš jiems sakau, aš prancūziškai nerašau, gal galit man padėti. Atėjo 5 metų mergaitė, prisitraukė kėdę, mane pasidarė aukštesnį ir man pradėjo diktuoti prancūzų kalbą, kaip rašyti. Ir va tas va momentas, kai jinai patapo mano mokytoja ir aš patapau studentų, atsirado va, ir mes dirbom prie vieno projekto ir mes pasidarėm lygus šitam kūrybiniam procese. Ir kai aš pat pamačiau, kiek pas tą vaiką buvo pasitenkinimo ir tokio išdidumo, aš paskui sakau, pas mane tiek buvo energijos po šito workshopo, labai, labai gera sritis kurti ir mokytis. Prieš ateinant aš perskaičiau tokį
straipsnį internete ir pagalvojau, kad jisai galėtų labai gražiai užbaigti mano šitą pristatymą. Ir vėlgi mano manimu, kad kūrimas, kūryba, gyvenimas, buvimas ir suvokimas šito momento, ne kas yra ateityje, ne kas buvo praeityje, bet šiandien čia, man atrodo, bendrina bent jau mano suvokimą į kūrybą.